And I don't know, did you start it, Jolanta? So we have... Lempa išjungt galima, kažkaip labai šviečia į galvą. Okay, so we have maybe some friends are watching us on Facebook. And maybe I can ask Jolanta to kind of show all of us, take the camera and show all of us. Let's start here. It's Davidas and Juste and Sarah. And Davidas and Juste, it's their 1 year of their wedding anniversary. And let's clap to them. Congratulations. And then there are some... We have friends here. Vitas and Kristina and Jolanta and Valdas, Ingrida, Arūnas, Rima, Olga. So we are very happy to meet here. And I will ask Davidas to read Ephesians 5. From verse 21 on. Let's say until 21 through 25. Yeah. Aš paskaitysiu, gerai? Paklusdami vieni kitiems Dievo baimėje. Paklusdami vieni kitiems Dievo baimėje. Jūs, žmonos, būkite klusnios savo vyrams lyg viešpačiai, nes vyras yra žmonos galva, kaip ir Kristus yra galva bažnyčios, jis kūno gelbėtojas. Todėl, kai bažnyčia paklūsta Kristui, taip ir žmonos visame kame teklauso savo vyrų. Jūs, vyrai, mylėkite savo žmonas, kaip ir Kristus pamilo bažnyčią ir atidavė už ją save. So how should the husbands love their wives? Kaip vyrai turėtų mylėti savo žmonas? As Christ loves the church. Tai kaip Kristus pamilo bažnyčią. And how does Christ love the church? Tai kaip Kristus myli bažnyčią. I'm asking you. Aš jūsų klausiu. Unconditionally. Besąlygiškai. Unconditionally. Meaning, kas reiškia, even if we are not an exemplary believer, netgi tada, kai mes nesam netikintis, we make mistakes, mes darom pagal pavyzdį, netrodom kaip tikintis, bet nes darom klaidas, we sin, mes nusidedam, he still loves us. Jis vis dar myli. He never says, well, don't come to the church. Jis nesako, nebeik į bažnyčią. I don't love you. Nebemyliu tavęs. Never. Niekada taip Christ said, I will be with you. Kristus pasakė, aš visada būsiu su tavim. Until the end. Iki pabaigos. And when Juste and Davidas married, kai Juste su Davidu susitokė, Davidas said to Juste, Davidas pasakė Juste, I will be with you to the end. Aš būsiu su tavim iki pabaigos. Even one day, netgi tą dieną, I don't like the soup you made. Kai nepatiks sriuba, kurią I will still love you. Aš vis dar žiūrėsiu tave. And how the wives love their husbands? Ir kaip žmonas myli savo vyrus. They submit. Jos paklūsta. Like the wife maybe doesn't need to tell the husband, I love you. You know how much I love you. Netgi žmonoms nereikia sakyti žodžiais, aš tave myliu, aš labai myliu tave. Maybe some men are different. Some men would like to hear, I love you. Nu, gal tam tikri vyrai gal ir patinka girdėti. But all men, bet visiems praktiškai vyrams, they want to be honored. Jie nori būti pagerbti. They want to be respected.
kad būtų gerbiami, that that my wife respects me, kad mano žmona gerbia mane. that she honors me. And that's the submission. Tas ir yra paklusnumas. Submission doesn't mean that we're slaves, Tas paklusnumas nereiškia, kad esame vergai, but it does mean that I respect. bet tai reiškia, kad aš gerbiu. I respect your decision. Aš gerbiu tavo I sprendimą. honor you. Aš gerbiu tave. So, and the children, Ir vaikai. and God speaks in the Old Testament Dievas kalbėjo Senajame testamente and in the New Testament ir Naujajame kalba about family, apie šeimą, about the father and mother, apie tėvą ir motiną, and about children, apie vaikus. because family is a central unit. Nes šeima yra kaip It's like suvienyta. family is the center of any country. Nes šeima yra bet kokios tautos centre, I centras. come to Lithuania Aš atvykau į Lietuvą and I want to know how is Lithuania. I want to know what is Lithuania. Aš atvykau į Lietuvą ir aš noriu pažinti, koks And yra lietuvis. and I come to their family, Ir aš atvykau į šeimą. and their family shows me how is Lithuania. Ir ta šeima parodo, kokie yra lietuviai. I come to their family, Aš atvykau pas jų and their šeimą. family shows me how is Lithuania. Ir jie parodo, kokie lietuviai. And I come to your family. Ir kitos šeimos atvyko. But today the family has become like it's not important, Bet šiandienom ta šeima tampa nebe tokia svarbi. and that's how you can destroy any country. Tai dėl to gali sunaikinti bet kokią šalį. Because if you in chemistry you have any substance, Chemija tu turi tam tikrą substanciją. like you see this fruits, Matai vaisius, and you see water, vandenį, you see this spoon here. bandeles, They're all šaukštus. substances. Ten yra kažkokia substancija, materija. But if you go to the molecules, Jeigu eini į molekulės, and every molecule has atoms or atoms, kiekviena molekulė turi atomus. and if you want to destroy this, Jeigu tai nori sunaikinti, you destroy the atom, tu sunaikini atomus and this is nothing exists. ir nebeegzistuos. So everything starts from atom, Ir viskas prasideda nuo atomo. the smallest unit, Mažiausia dalelė. and the country starts from family, Ir šeima prasideda nuo šeimos. and the church starts from family. Ir bažnyčia prasideda nuo It's šeimos. very important. Tai svarbu. And in any family, Ir bet kokia šeima there's a captain. yra kaip kapitonas. Yra kapitonas. Like in šeimoje. every country has a prime minister or a president. Kaip kiekviena šalis turi ministrą pirmininką. Every country has a director. I mean, every school has a director. Kiekviena mokykla turi direktorių. And every sports team has a captain Ir kiekviena sporto komanda turi kapitoną or a coach. ar trenerį. Okay, and this is not bad, Tai nėra blogai. but it's not slavery. Bet čia ne vergystė. So, wife submitting to husband, Žmona paklūsta vyrui. because some say, well, we don't like that. Women and men are equal. Kai sako, mums tai nepatinka, nes vyras žmona yra lygiai. Yes, they're equal, Moteris ir vyrus yra lygiai. because the Word of God says, Bet taip nėra, nes Dievo žodis sako. now there is no man and no woman. Dievo žodis sako, dabar nebėra nei vyro, nei moteris. Now there's no Jew and no Greek. Nėra nei žydų, nei graikų. So, yes, we're equal. Taip, mes esame But vienodi. somehow, Lygūs. Bet kažkaip God has asked man to lead the family. Dievas sako vyrui vesti, lydėti žmoną. And some people, some biblical scholars explain, or some scholars explain this, that women can be more emotional when they make decisions. Kai kurie teologai sako, kad psichologai, teologai, kad moteris labiau emocionali nei vyrai. And maybe sometimes when they need to make a decision, they can't. Ir moteris darydamas sprendimus, jeigu emociškai yra, ji negali. Because they don't want to correct their children.
nes jie nenori pataisyti vaikų, because they want to love their children. nes nori mylėti savo vaikus. And it can be very difficult. Tai gali tapti labai But for sudėtinga. men, Bet vyrui, not that men are aggressive or bad. bet vyras nebūtinai, net tai nereiškia, kad jis yra But- kaip agresyvus, Maybe they have less emotions in that sense. kad vyras turi mažiau And then they- emocijų nei Like a soldier, they can make that decision. kaip kareivis daro tas sprendimus. I don't know. They give this kind of explanation. Aš nežinau, jie tai davė tokį apibrėžimą. I trust the word of God. Aš pasitikiu Dievo žodžiu. But again, Bet visgi, man is not there as a head to abuse his power. vyras nėra tam, kad jisai naudotųsi tą jį galę. Okay, so it's loving. Čia yra meilė. And loving means serving, Kas su meilė darant, tai reiškia tarnauja. meeting the needs. Su Like kiekvienu I love my wife poreikius. means I meet her needs. Aš kaip myliu savo žmoną, tai reiškia, aš žiūriu palei koks poreikis jos. And now I want to say something to Sarah. Aš noriu pasakyti kai ką Sarai. The Bible says Biblija sako, in the book of Proverbs patarlių knygoje 22:6, 22 skyrius 6 eilutė. God says to parents, Sarah, Dievas sako tėvams Sarai, it says, train up a child parodyk vaikui kelią, in the way he should go. kuriuo jis turi eiti. And when he is old, Sarah, when you get old, Tai ir pasenęs, Sara, kai pasensi, you will thank your parents. tu nenukrypsi nuo jų, tu dėkosi savo tėvams. Because it says he will not depart from it. Ne, tu būsi dėkinga, nes tu nenukrypsi nuo jo. And this afternoon we were evangelizing, Čia popietę mes evangelizavom. and we were on the street. Yolanta, myself, and Renatas, we were on the street, Aš, Jolanta ir Renatas buvom gatvėje. and we saw one mother, Mes matėm and vieną the motiną. child was kind of going this way, Vaikas ėjo į vieną pusę. and the child had this kind of a sweater or a coat, Jo vaikas turėjo tą tokį and with a hoodie. Su kapišonu turėjo tą So- megztinį. So the mother took the capuchon like this, Ir mama paėmė kapišoną ir pakėlė. lifted the child, Pakėlė vaiką and put it here. ir pastatė į kitą vietą. And I said to Renatas, I said, oh, Ir sakau Renatai, she va, lifted him up like a sack of potatoes. kaip pomidorų maišą, bulvių maišą paėmė pakėlė. Perkėlė. You know, children don't know, Nes vaikai nežino. and we don't need to yell at them, Ir mums nereikia rėkti. but we can explain, Bet galim paaiškinti. we can teach, Mes galim mokyti. and we have to be patient. Ir reikia daug kantrybės. A lot. Labai daug So kantrybės. I wish Juste and David has a lot of patience. Aš linkiu jūs And Rima. daug kantrybės ir Rimai. But Bet it says, tai sako, train, tai mokykit, train. parodykit You vaikui. need to train. Jūs turit parodyti. You cannot just let the child go run and have their own show. Jūs neturit leisti, kad vaikas We are eitų įrodyti responsible to train. savo spektaklį. And how do we Jūs turite train? Parodyti savo How mokymą. Ir kaip man reikėtų jį We don't yell at them. Nerėkdami. We have a lesson with them. Mes turime pamoką. We teach them. Mokiname. Of course, they are taught in the school. Hopefully, they are taught. Turbūt mokykloje juos mokina kažko. Tai. And I hope that they Ir tikiuosi, kad train jie... them in the school too. e, But the taip pat first mokykloje responsibility is mokina. for the parents. Bet pirmiausia, atsakomybė yra tėvams. So it's a very central unit. Tai tikrai yra kaip centriškai And suvienyta. in the New Testament, Naujam testamente Sarah, one more verse for you. dar viena tavo eilutė. The New Testament says, Naujam testamente sako, honor your father and mother. gerbkite savo tėvą ir motiną. Sarah, do you hear me? Sara, girdi? Honor your father and mother. Gerbkite savo tėvą ir Do motiną. you know why? Žinai kodėl? It says, because then you will have a long life. Nes sako, turėsi ilgą gyvenimą. You will live 100 years. Gyvensi 1000 metų. Can you imagine? 100 metų. One, maybe more. Įsivaizduok. But Galbūt honor your daugiau. father and mother. Bet pirmą gerbk savo tėvą ir motiną. Okay? So we're talking about love. Mes kalbame apie meilę.
All right, and Juste and Davidas, Justė Davidas, they married. jie vedė. Why did they marry? Kodėl jie? Because they loved each other. Nes jie pamilo And one day, vieną dieną. Juste looked at Davidas, Taigi Justė pažiūrė Davidą. and Davidas looked at her, Davidas pažiūrėjo ją. and he said, "Oh my God, Ir jis pasakė, o she's so Dieve, beautiful." tai tu kaip iš. And he couldn't take her eyes off of her. Ir aš negalėjau atimti šios. And he was gazing. Jis spoksojo. He was gazing at her. Jis spoksojo. Okay. So I want to give you an example. Aš noriu duoti dėmesį, pavyzdį. And this is a French writer. Tai yra prancūzas rašytojas. His name is Antoine de Saint-Exupéry. Have you heard his name? Antonas de Saint-Exupéry. Yeah? Okay, so he's a famous French writer. Jis yra žymus rašytojas prancūzas. And he was a military pilot. Jis buvo kaip pilotas kariuomeniai. And he didn't write many books. Jis parašė daug knygų. But one of his books, Bet viena iš jų, The Little Prince. Mažasis princas. Have you heard that? Have you read it? Ar esat girdėję? Okay, Little Prince. Mažas princas. It's, I would say, the most famous bestseller. Tai yra pats žymiausia knyga. You know what's a bestseller? Geriausia knyga. The bestseller is a book Tai yra knyga, that sells millions of copies. kur labai daug parduoda, milijonai kopijų And parduoda. everyone wants to buy that book. Ir kiekvienas nori And nusipirkti ją. it is translated into many languages. Tai išversta į daug kalbų. So, you know this Little Prince Tad žinai, tas mažasis princas was translated buvo išverstas into 600 languages. į 600 kalbų. 600 languages. 600 kalbų. And after the Bible, Ir po Biblijos, this is the second most translated book. ir tai yra antra pagal skaitomiausių knygų. Okay, and it sold 140 million copies. Tai yra išversta parduota 100 tūkstančių kopijų. If you sold each book for €1, Jeigu parduodi kiekvieną knygą po 1 eurą, then you make 140 million euros. taip pat tu uždirbsi 100 milijonų. So I want to tell you what Saint-Exupéry said. Kas, Antoine, what Antoine said. tai ką Antoanas pasakė, Okay, you want to hear this? norėtumėt išgirsti. He said, Pasakė, I want Juste to hear this too. aš noriu, kad jūs irgi tai He girdėtumėte. said, Juste, Jis pasakė, Juste, love is not just staring at each other. meilė tai nėra vien žiūrėjimas viens į kitą. Okay? Love is not just staring at each other. Vien žiūrėjimas įdėmiai žiūrint viens į kitą. But love is also looking into future together. Bet meilė yra tai, kad žiūrim kartu į ateitį. Okay, I want David to stand up. Aš noriu, kad atsistotų. So he's a woman or I'm a woman and we love each other Taip, jis yra moteris, ir mes mylim. and we're looking at each other. Ir mes žiūrim viens į kitą. And we look at each other Ir mes žiūrim viens į because we kitą. love. Nes mes mylim. We can't take our eyes off of each other. Mes negalime atitraukti akių. But then David says, Bet tada Deividas sako, honey, brangioji, let's look forward. pažiūrėkime į priekį. Because, okay, we love each other. Taigi mes mylim viens We got married. Mes jau vedė. And, okay, you love my hair, my ears, my nose, my eyes, my chin. Okay. But we can't the whole day sit and look at my chin and my nose. Bet negalim visą dieną sėdėti ir žiūrėti viens į kitą. We have to look forward. Mums reikia žiūrėti į priekį. What are we going to do together? Ką darysim kartu dabar? You don't like you don't like what I like. Tau nepatinka, kas man patinka. And I don't like what you like. Kas man patinka, tau So nepatinka. how can we be together? Kaip mes būti galim kartu? I'm a believer Aš tikintis, and you're not a believer. o tu netikintis. I want to follow God. Aš noriu sekti I Dievu. want to follow Christ.
Aš noriu sekti Kristumi. Will you follow Christ? Ar tu seksi Kristumi? Okay. I love evangelism. Patinka evangelizacija. Will you support me when I do Ar evangelism? tu mane paremsi, kai aš evangelizuosiu? You know, this is important. Tai svarbu. So Saint-Exupéry said, Saint-Exupéry pasakė, love is not just looking at each other, meilė nėra vien žiūrėjimas į kitą. but it is also looking together into future. Tai žiūrėjimas į kartu dviese į ateitį. Okay? So, what does he mean? Ką jis turėjo omeny? He means that physical attraction Tai kaip fizinis magnetica, physical magnetics, fizinis potraukis, physical attraction, fizinė trauka and passion, ir aistra. and infatuation. Infatuation. Infatuatia. I don't know. Infatuation means, like, you know, day and night I think about this person. I cannot think about anything else. Dieną naktį mąstau apie tą žmogų ir negaliu. And- Neiškrenta iš galvos. And God forbid this person leaves. God forbid. Не дай Бог. Dievas uždraudė, kad aš palikčiau šitą žmogų. This person leaves. Or this person says, well, you know, I don't think we should be together. Ir kad žmogus sako, neturėtumėt jūs būti kartu. Then it's like, oh my gosh, collapse. Tai būtų katastrofa, Like their life is over. nes gyvenimas baigtas. Like, really? Tikrai. Like, where's God? Tai kur Dievas? Like, you know, where's God? Like, your whole life depends on this person? Tai visą gyvenimą priklausai nuo to žmogaus. So, he means that it's not just physical attraction. Tai nėra vien fizinis potraukis. Yes, it's important. Tai svarbu yra Some chemistry, ta chemija. some physics, I don't know what we call Yra it. fizika, It's important. chemija. Tai labai But svarbu. it's not enough. Bet tai nepakanka. Because emotions are like candies. Nes emocijos tai kaip saldainiai. And I see Rima's daughter is eating candies the whole day. Aš matau jo Rimos dukrą valgant. But you cannot grow on candies. Bet negali užaugti You need saldainiais. Tau reikia You need mėsos. meat. Maisto reikia, mėsos, You need protein. proteino, You need meat. mėsos. And meat is strong things. Tai yra stiprus dalykai. And like it's so strong. Tai toks stiprus. And then one day God comes. Vieną dieną Dievas ateis. Dave, Davidai, listen to me. paklausyk. Listen to me. Okay? Let's go. Eime, paklausyk. Okay? Let's do something together. Padarykim kažką kartu. More serious. Rimčiau kažką. Because you're on easy things. Nes tu esi kažkame paprastame dabar dalyke. And then David says, well, you know, okay, I don't like this. Ir Davidas atsakys, man tai nelabai Bye patinka. bye. Viso, Bye bye. ate. You know, someday Ir vieną dieną Eustace says something strong. ir jis te pasakys kažką stipraus. And David doesn't like. Ir nepatiks. And he says, bye bye. Ir sakys, ate. Or David says something strong to Eustace. Davidas pasakys kažką. And Eustace says, stipraus. bye bye. Ir Justas sakys, bye bye. No. Ne. No, so we have to have similar goals. Mes turėtume turėti panašius tikslus. You know, family is not just emotions. Nes šeima nėra emocijos. Like, you know, Tiesiog do you want to have children? nori turėti vaikų. Okay, let's raise children. Taigi statykim. Or they agree and they say, no, we don't want to have children. Arba jie sutarė neturėti vaikų. We want to dedicate our lives to God. Mes norėtume pašvęsti savo We want to gyvenimą. dedicate our lives to God's kingdom. Dievo karalystėje And norėtume we want to give all of our time to helping building the church. Norėtume visą laiką paskirsti statydami bažnyčią. Okay, everyone has a contribution. If you think the big churches or any churches are built by only one pastor, you're wrong. Jeigu manote, kad bažnyčia pastatoma We vienu all need to žmogum, contribute. bet visi turi būti įtraukti. And love requires a vision Ir meilė reikalauja vizijos and purpose. ir tikslo. Like, what's the purpose of our family? Koks mūsų šeimos tikslas?
I like you. I like you. Man tu patinki. Okay, I like you. You like me. Okay, that's good. Man That's important. patinki, tai viskas gerai. That's number one step. Tai pirmas žingsnis. But yra. what's next? Koks sekantis? Okay, we raise children. Mes auginam vaikus, We wash their bottom. ir mes suplaunam užpakalį. I remember. I didn't like that. Phew, oh, it Man smelled. nepatikdavo tai. And the children, you know, they make all kinds of kasha malasha, you know, chaos. Jie tai daro tiek daug chaoso, But when they grow up bet kai jie užauga and they're like beautiful, ir jie tokie nuostabus, I don't know, maybe they go to university, galbūt jie į universitetą, maybe they have their work, galbūt jie dirba, but they're beautiful. They jie grew labai up, gražus, jie užauga and you look at your children, ir tu žiūri savo vaiką and it's like love. ir tai meilė. Like you can see your love in your children, Ir tu gali matyti meilę savo vaikę. you know, and many other things. Ir daug So this is what dalykų galim kalbėti. Antoine Saint-Exupéry Tai said. čia tas Antuanas Exupéry. Said that love is not just staring, Meilė nėra, kad mes žiūrime vienas į kitą įdėmiai. but love is also looking together into the future. Tai meilė, kas žiūrime abu į ateitį. Okay, and let's see what Billy Graham said. Pažiūrėkim, ką Billy Grahamas. How many heard Billy Billy Graham? Grahamas sakė. He was a famous evangelist. Jis buvo žymus evangelistas. He met presidents. Jis sutikdavo su Many times prezidentus. he was invited to White House in America, Daug kartų buvo pakviestas į Baltuosius and a rūmus few times he Amerikoje. prayed for a new president of Ir America. daug kartų meldėsi už naująjį prezidentą. And sometimes he preached, and the whole world listened to him live. Ir jis daug kartų pamokslaudavo ir visas pasaulis klausydavos gyvai. Who made Billy Graham Billy Graham? Kas padarė tokį Billy Grahamą? Of course, God made him, Žinoma, Dievas tai padarė. but also his wife, Bet žinoma, tai buvo žmonos dalis. Ruth Graham. Rūta Graham. And just one day before Ruta's death, Dieną prieš Rūtos mirtį, and she was, I don't know, 80 or 90, I don't remember. aš nepamenu, ar 80 metų buvo, ar 90. Billy Graham knew that she was going to die soon. Ir Billis Grahamas nujautė, kad ji greitai mirs. And Billy Graham released a statement. He wrote a statement which was passed to the whole world. Jis parašė tokias kaip eilutes, raštą visam pasauliu. You know, he wrote, Ruth is my soulmate. She's like Rūta yra mano sielos draugė. Like my friend of my soul, okay? My soulmate and my best friend. Mano geriausia draugė. And he said, I cannot imagine. Ir aš negaliu, sunku įsivaizduoti One day vieną dieną without her. be jos. I cannot imagine one day without her. Ir aš negaliu įsivaizduoti dienos be jos. Okay? And listen to this. Ir paklausykite. Listen to this. He said, Jis pasakė, I am more and more in love with her. Jis pasakė, aš esu vis daugiau meilę. Today. Ja, šiandien. Then, when we met her, I met her first time 65 years ago. Šiandien negu prieš, kai mes buvom susitikę pirmą kartą. So my love for my wife today is even way more than when we met 65 years ago. Ir mano meilė su mano žmona yra žymiai didesnė, negu aš sutikau ją prieš 65 metus. So it cannot be, I like her face. Tai nėra, kad man patinka jos veidas. It cannot be on that. Tai negali būti So, tai. and this is how love is. Tai yra, kas meilė yra. You build love. Jūs statai Both meilę. sides. Tai abi pusės. You build. Tu statai. Both sides have contribution. Dvi pusės turi tam tikrus įsipareigojimus. Both sides have their role in growing pusės turi love. savo vaidmenį, auginant meilę. And I remember Mariana, my wife, Aš prisimenu savo žmoną Marijaną. and she died 3 years ago from cancer. Ir ji mirė nuo vėžio prieš 3 metus. And she was telling me, I imagine that we will get old Ir ji pasakodavo, kad aš įsivaizduoju, kad mes pasensim and we will sit together on the porch
Ir mes on the balcony. sėdėsim kartu balkone And we will just remember our youth and be happy. ir prisiminsim savo jaunystę ir būsim laimingi. And unfortunately, she died Ir dėja ji mirė. at the age of 44. Ir 44 metų. But I wish you guys Bet aš linkiu a jums long life together. ilgo gyvenimo kartu. And you will say in the end of your lives, Ir pasakysite metų like Billy Graham said, kaip Bilis Gremas pasakė, I love Juste aš myliu jūs more and more today vis daugiau ir daugiau than we šiandien, first met in 2025. negu buvau sutikęs 2025 metais. I love Davidas Aš myliu Davidą more and more labiau ir labiau today šiandien, than I met him first in 2025. negu kai buvau sutikęs 2025 metais. And today, as the children of God Ir šiandien kaip Dievo vaikai and members of the body of Christ ir Kristaus kūno nariai in Klaipėda, Klaipėdoje we build the kingdom, mes statome karalystę, the kingdom of God. Dievo karalystę. And we do not just live Mes negyvensim tiesiog, so that we can survive kad išgyventumėm somehow. kažkaip. No, Ne, we are children of God. mes esam Dievo 1 vaikai. John 12, 1 Jono 12. the gospel says, whoever believed in his name, Evangelija sako, kad ir kas patikėjo whoever Dievo believed in sūnų, Christ's name, kad ir kas patikėjo į Kristaus vardą, God gave him power Dievas davė jėgą to be children of God. būti Dievo vaikais. And sometimes we want that power in our lives, Ir kartais mes norim tiesiog jėgos but savo we gyvenime, feel that we don't have that power. bet jaučiame, kad neturime, But it's there bet yra. because we're children of God, Mes esam Dievo because we vaikai, believe in the name of Christ. nes mes tikime Kristaus vardu. And just dare to believe this. Tiesiog išdrįsk tikėti, Just dare to believe this. išdrįsk And tikėti. you will see the power of God in your life. Ir tu išvysi jėgą. It will savo change gyvenime. you. Ir tai pakeis It will tave, change people around you. ir pakeis aplinkinius And žmonės. God willing, Ir Dievo valiai. this is what I believe. Ir tai yra tai, ko aš tikiu. And I told our church before coming here, Ir aš kalbėjau savo bažnyčiai. I said, if you think I'm coming here just to meet on Sundays and read something from the Bible and have a coffee and tea, talk a little bit, chit-chat and go home, I'm not coming for that. Aš neatvykstu į bažnyčią vien tik tais turėti gerą laiką, išgerti kavos, saldainių, pabendrauti truputį. Aš neatvykstu tam. I want to have an explosion Aš noriu turėti sprogimą in my life savo gyvenime and in your life. ir tavo gyvenime. And I want you to help me, Ir aš noriu, kad man padėtum. explode me. Ir Help me to explode. padėk man sprogdinti. Yes, and I will do everything I can. Žinoma, aš darysiu viską, ką galiu. And it is my prayer Ir tai yra mano malda. that not only you two, Juste and Davidas, Kad net daugiau ne jūs du, jūs tai Davidai, but all of us bet mes visi prioritize. Make it priority padarom prioritetais to do what God wants us to do daryti tai, ką Dievas nori. in Klaipėda Klaipėdoje, and in Lithuania Lietuvoje and in the uttermost parts of the world. ir kitose pasaulio dalyse. And you'll say, Ir tu oh, sakysi, that's a good fantasy. tai yra gera fantazija. But that's what Jesus said Bet tai yra tai, ką Jėzus sakė. to 12 men 12 žmonių, vyrų, 12 vyrų, who were scared to death. kurie bijojo mirties. I don't know him. Aš nežinau jo, I don't know Jesus. nežinau Jėzaus. He said, no, you will go to the end of the world Ne, tu eisi iki pat and you will pasaulio kraštų. change the whole world. Ir tu pakeisi visą pasaulį. And you cannot show me one book. Ir tu You cannot show me one Tu book. neparodysi man vienos knygos. And you cannot show me one law Negali parodyti vieną įstatymą, that says, kuris pasako. yes, Americans can be missionaries.
Taip, amerikiečiai gali būti misionieriai. Yes, South Koreans can be missionaries. Pietų Korėja gali būti misionieriai. Yes, Swedes can be Taip, missionaries. švedai gali būti misionieriais. Yes, Finns can be missionaries. Ir suomiai gali būti misionieriais. And they can go to the whole world. Ir jie gali eiti visą But pasaulį. us, Bet mes, Lithuanians, lietuviai, we're only 2 million or 3 million. mes tik 2 What milijonai. can we do? We're small people. Mes esame maži žmonės, ką mes galim No. padaryti? God said you can do. Ne, Dievas pasakė, tu gali. So let's prioritize. Taigi, duokime It's like, what's the priority in our lives? Kas yra prioritetai mūsų Okay, gyvenime? when we see God do great things, Kai mes matom Dievas daro didelius dalykus, we can't go back to square one. ir mums nereikia eiti į teatro aikštę, į teatro vienos aikštę. Let's go catch the fish again. Ir žvejoti, vėl pagauti This is what žuvį. happened. This is what happened to Jesus' disciples. Ir kas buvo nutikę su Jėzus mokiniais. After all of that, Po visko, ką jie matė, and they saw Jesus die and raise, ir jie matė Jėzus mirė ir prisikėlė. and then Peter said, Ir Petras pasakė, "Hey, Dave, Davidai, okay, let's go fishing." nu eime pažvejoti. I'm like, hello, Tai, alio, fishing? žvejoti. Didn't Jesus say that I will you make fishers of men? Ar Jėzus nesakė, kad aš padarysiu žmonių žvejais? You just want to go back to your car repairing Tai ne tiesiog grįžti mašinas parkai, or car washing plauni mašinas, or whatever business you have ar nesvarbu kokį. or whatever work you have? Nesvarbu kokį. You think darbą that's turi. it? Tai manai, kad tai Okay, tai God, viskas. God bless you. That's okay. Nu, gerai, Dievas laimina tave. But God says, Bet Dievas I'm sako, looking for those people in Klaipėda aš žiūriu į tos žmonės, Klaipėdoje, who will believe me kurie patikės and manimi, who will go and do it, kurie eis ir padarys and I will bless them. ir palaimins. And then you will see Ir tu pamatysi. that, yes, we love each other. Taigi mes mylime. Yes, we viens like kitą. each other. Patinka viens kitam. Yes, I like your eyes. Man patinka tavo akis. The smell of her hair. Tavo plaukų kvapas. But actually, it's way more than that. Bet iš tikrųjų tai yra daug daugiau nei tai. We are a part of such a great family. Mes esame to didžios šeimos Such a dalis. great family. Didžios šeimos dalis esame. And I just look at you. Ir žiūri jūs. I love this. Man Honestly. patinka, tai Believe me or not, I really love this. sąžiningai sakau. I see childlike faith in you. Ir aš matau, kaip vaikiškumą jūs. And I see how Olga plays the music. Aš matau, kaip Olga So joyful. groja pianinu. So childlike. Kaip- And it's kaip like, vaikas oh labai my džiaugsmingai. gosh. Where am I? Kur aš esu? What is this? Vau. This is like God's presence right here. Tai kaip Dievo buvimas čia ir dabar. So, and I want to be here in this presence. Aš noriu būti And Dievo buvime. I want to hear what God has for us. Ir aš noriu girdėti, kad And I Dievas believe that God has kad great things padaryčiau. for us. Ir Great things for Jisai, us. žinoma, numatęs didelius dalykus. Like explosion. Kaip sprogdinimas. I love this. Man patinka tas. Like explosion. Okay? Amen. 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 Pagiedaukim dar vieną giesmelį gerai ir Irena tada pradėtų šildyti. biškį reikia pradėtų šildyti.